Šiame video aš noriu papasakot, kaip mano svajonės tiesiog dužo, žuvo, žlugo, kaip aš sugebėjau absoliučiai visko netekt gyvenime, kaip man buvo sunku, noriu pasidalinti tuo etapu, kaip iš tikrųjų yra nelengva ir sunku siekti svajonių gyvenime ir kas iš tikrųjų gali nutikti siekiant jų. Noriu papasakot savo tuos išgyvenimus, ant kiek buvo tiesiog sudėtinga, kaip tas etapas atrodė atsitiesimo ir kaip sugebėjau pagaliau atsitiest gyvenime ir pasiekti savo tų tikslų, kurie buvo tuo metu mano tose vision boarduose. Tai noriu, kad irgi ši istorija tave įkvėptų, niekad nepasiduot, judėti toliau ir kad iš tikrųjų tas, kas yra neįmanoma ar laikoma neįmanoma, ar kitų tavo pažįstamo akivaizdoj laikoma neįmanoma, gali tapti įmanoma. Tai tikiuosi, kad ši istorija tave įkvėps. Tai noriu pradėti irgi nuo ko viskas prasidėjo. Tai pabaigiau mokyklą, mokiausi sporto mokykloje, tai buvau futbolistas ir kai kuriuo vienu momentu iš tikrųjų supratau, kad futbolisto kelias ne man. Ir kad aš neuždirbsiu tiek pinigų, kiek aš noriu, nepasieksiu to, ko aš noriu, galbūt tiesiog kokio talento trūko ar ko. Ir nusprendžiau dar būdamas 12 klasiai pereiti į pardavimus. Nes mano giminė pasakė, jog turiu save pabandyti šioje srityje. Ir galiu pasakyti, kad kadangi mečiau tą futbolą, išmokau labai daug dalykų kaip discipliną, tuo metu taip pat ir netekau tos pirmosios meilės. Tai jinai mane paliko dėl geriausio draugo, kur tas įvykis sukėlė labai daug skausmo. Ir tiesiog sustojo žaisti futbolą, netekęs tos pirmosios meilės, geriausio draugo, likau visiškai vienas, turėjau labai daug pykčio viduje, tiesiog pykčio tiek daug buvo, kad net neturėjau kur išleisti, neturėjau krypties, tiesiog atrodo viskas sugriuvo. Ir tada giminaitis man ir pasakė, kad eik į pardavimus. Ir aš pabandžiau vienoje įmonėje Lietuvoje save pardavimus, tai galiu pasakyti, visą pyktį tiesiog įdėjau į pardavimus ir supratau, kad pyktis, tas skausmas yra gerai, visą skausmą įdėjau į tuos pardavimus ir tapau numeris 1 tuo pardavėju toje įmonėje. Iš gal 80 kažkur žmonių laimėjau tą apdovanojimą per tuos metus ir supratau, kad skausmas gerai, kad tie nepasisekimai, tos nesėkmės gali pavirsti į sėkmę. Ir tuo metu atrodė, kad galiu užkariauti Lietuvą, kad galiu būti geriausias, kad aš būsiu geriausias. Ir aš tuo metu turėjau pasirinkimą kaip ir eiti studijuoti ir pagalvojau, kad noriu užkariauti Lietuvą. Tapsiu nekilnojamo turto brokeriu, nes buvau pamatęs vieną vaikinuką, kad išlipa iš neblogos mašinos, su kostiumu, tvarkingas, man tas patiko ir paklausiau, ką tu užsiemi gyvenime, kuo tu užsiemi. Jis pasakė, jis yra nekilnojamo turto brokeris, man tas patiko ir aš nusprendžiau tapti jo. Atėjau į patį geriausią biurą ir pasakiau, kad aš noriu čia užkariauti, nugalėti. Noriu būti geriausias, ambicijų tiesiog tiek daug buvo. Vis dar, aš sakyčiau, nuo tų nutikimų su draugė, tuo geriausiu draugu, liko tiesiog daug to skausmo ir pykčio, kurį norėjau įdėti į ambicijas. Ir tapau brokeriu ir galiu pasakyti, kad pagal savo darbo etiką aš buvau iš tų naujokų vienas geriausių. Atsimenu, lentelė buvo 8 naujokai atėjo, aš antras buvau pagal tuos skambučius, pagal darbo etiką, mes fiksavom tą darbą, tai tikrai buvau sunkiai dirbantis ir viskas buvo gerai, atrodo, aišku, užtruko to laiko, kadangi jaunesnis atrodžiau, gauti ant pirmus susitikimus, pirmas sutartis, pirmus pardavimus, užtruko laiko, iš viso buvau 4 metus to nekilnojamo turto brokeriu ir galiu pasakyti, kad viskas ėjos kaip per sviestą, atrodo viskas geryn, aišku, būdavo tų klaidų, tačiau aš norėjau pasiekti ten maksimumą, tapti geriausiu, mačiau 5-10 metų viziją, kaip aš tampu tuo geru brokeriu, aš mėgavaus tuo darbu, buvau su kostiumu, viskas super. Atrodo, prisirinkau ir tų sutarčių, tuo metu atrodė, kad blemba, aš tuoj čia uždirbsiu ir tuos 5 ir 10 tūkstančių eurų. Iš tų komisinių aš turėjau atsidėjęs iš pardavimo pinigų, jau pradėjau leisti prieki pinigus, nes aš jau galvojau, viskas čia ledas tiesiog. Ir nutiko kai kas labai baisaus man tada tuo metu gyvenime.
Ir aš pats, kai atsimenu tą momentą, mane šiurpuliai pereina ir prisipažinsiu, ašarų buvo daugybė. Dėl mano to jaunatviškumo padariau keletą klaidų, mane pasikvietė į biurą, buvo greičiausiai penktadienis, tuo metu dirbau iki 7 vakaro, suderinau 3 susitikimus kitai dienai, gyvenimas gražus, atrodė, kad tiesiog būsiu geriausias. Mane pasikvietė į biurą, sako, tai mes visi pasitarę su akcininkais, tave atleidžiam. Ir aš jaunas, tuo metu galvoju, kas čia per nesąmonė, tipo, jūs tikriausiai juokaujat, tai pasakiau ir tai nebuvo jokie bairiai, tai buvo tiesiog dėl mano tų klaidų, kai kurių dalykų nežinojimo, tuo metu buvo ar 19 ar 20 kažkas tokio ir mane atleido ir buvo tikriausiai pats sunkiausias dalykas gyvenime, kai žlugo tiesiog svajonės, aš nuėjau į mašiną, aš supratau, kad aš išleidau daug pinigų ant visokių laikrodžių, kostiumų, tokių dalykų į priekį. Aš ten arbatos tose pačiose restoranuose palikinėjau gan nemažai, nes aš jau galvojau, kad aš tos pinigus uždirbsiu. Ir nutiko taip, kad sėdžiu automobilį, tai paskambinau krikšto mamai, tėvam, paskambinau visi, kas tuo metu mane palaikė. Paskambinau net, atsiminus tą momentą, jis tikrai nelengvas, nes ašarų negalėjau tiesiog valdyti, atrodo, visos tos svajonės tiesiog žlugo. Ir aš skambinu ir sakau, mane atleido, aš taip jų gerai variau, aš ašarų nelaikiau, aš prie ofiso tiesiog sėdžiu, lietingas vakaras, sėdžiu automobilį ir tiesiog verkiu, nesuvaldau ašarų ir tiesiog nežinau, ką daryti. Buvo planas, skambinau kitam pažįstamui, draugo, tėčiui į Cape Towną, ką daryti, gal atvaryti ten nekilnojamo turto brokerių būt, ką daryti, tiesiog pasimetęs buvau su skausmu didžiuliu krūtiniai. Nes aš tuo metu iš tikrųjų, aš buvau nuėjęs kažkiek pastudijuoti, aš išėjau dėl šios karjeros iš studijų, aš buvau be studijų, aš nebūčiau grįžęs, nes nenorėjau pasirodyti kaip nevykėlis, kad man nepavyko su nekilnojamu turtu ir aš grįžtu į tas studijas, aš buvau be studijų, mano svajonė žlugus, man sunku, aš tiesiog verkiu automobilį su didžiausiu skausmu krūtiniai, ir nežinau, ką daryti, skambinu visiems, kalbuosi ir 3 mėnesiai turbūt buvo sunkiausi mano gyvenime, kai aš buvau, viduje jaučiu ambiciją, bet aš net neturėjau krypties, man nepatiko kiti dalykai, aš lyg panėriau į depresiją, jeigu taip galima pasakyti, aš pradėjau ir gerti, ir mažai finansų buvo, ir nuoma irgi buvo tuo metu nepigi. Ir tiesiog buvo nelengva, neradau, netikėjau, kad rasiu, tiesiog į didžiausią dugną skylę įkritau gyvenime, nes nežinojau, ką daryti, tiesiog nenutokiau, ką daryti. Eina mėnesiai, matau draugus, siekiančius svajonės, einančius į priekį, dalinasi pasiekimais, įsigijau geresnę mašiną, pradeda galvoti apie buto įsigijimą ir taip toliau, o aš to tarpu tiesiog pasimetęs vaikinukas be tos vizijos, be krypties ir taip 3 mėnesiai eina ir kuo toliau to vis sunkiau, atrodo vis labiau atsilieku, atrodo net į doom scrollinimą pasineriu, nes neturiu tos krypties. Ir kas tada nutiko, tai vieną dieną nutiko taip, kad turėjau kažko imtis. Tiesiog buvau sporto salėje, sportavau Gym Pliuse, ten irgi Vilniui, dar net atsimenu tiksliai, kur buvau, Žirmūnų Gym Pliuse. Sportuoju, darau treniruotę, atrodo, nelengva, sunku, nes tada nuėjau į samdomą darbą ten su skambučiais, kas man tuo metu irgi nepatiko, buvo užknisę, nes ne taip sekęs, kaip norėjau, nes galbūt pasiūlymas nebuvo toks geras. Ir aš nuėjau į pirtį ir tiesiog galvoju, negi gyvenimas vis laik toks bus. Samdomas darbas, grįžtu, einu į salę, jau pavargęs, einu į pirtį, sėdžiu pirtį ir tiesiog didžiulis skausmas ant krūtinės. Tuo metu aš gal net galvojau apie tiesiog buvo taip sunku, taip man skaudėjo krūtinę, kad aš galvojau, net nežinau, ar kažką padaryti,
kad nejaučiau to skausmo. Nes buvo toks didžiulis skausmas, aš net iki šiol atsimenu tą momentą, tiesiog krūtiniai skausmas, galbūt ir tu esi pajautęs jį. Ir tiesiog neliko nieko kito kaip melstis, kaip suartėti su Dievu. Ir galiu pasakyti, kad pradėjau melstis, pradėjau kalbėti maldas, prašyti Dievą padėk, ištrūk man, aš negaliu taip, aš noriu surasti kryptį, aš turiu ambicijų, kur man viską sudėti, aš negaliu taip daugiau. Net dabar prisiminus paima šiurpuliai tą momentą, kiek jis man įstrigęs yra. Ir galiu pasakyti, kad tas Dievas, jisai man padėjo. Tas Dievas iš tikrųjų padėjo ir nusiraminau. Dievas kažkaip nuėmė nuo krūtinės skausmą. Ir atrodo, aš vis artėjau kasdieną tą savaitę su Dievu ir ten po savaitės man Instagram'e išmetė tokio vieno mentoriaus reelsą. Aš jį pasekiau, jis man parašė, susisiekė. Išgirdau apie tokį negirdėtą verslo modelį ir aš susiskambinau su juo. Jis man papasakojo, kaip tas verslo modelis veikia. Tai yra sugeneruok daugiau pardavimo skambučių kitiem verslam, ar coacheriam, ar konsultantam, rašant žinutės. Aš galvojau, tai Dievo atvestas žmogus ir aš nusprendžiau surizikuoti viskuo, ką turėjau. Turėjau 1300 eurų ir surizikavau 1000, nors programa buvo 5000 eurų, bet man leido išsimokėtinai. Ir aš pagalvojau, blemba, aš turiu kryptį gyvenime. Ir aš negalėjau patikėti, aš meldžiaus Dievui, aš dėkojau jam, aš tiesiog buvo, wow, momentas, aš turiu kryptį, galiu visą sudėti, pyktį, skausmą į tai. Ir sudėjau, suinvestavau pinigus, į Daniją nusiunčiau pinigus, nežinau, ar gausiu pagalbą ar ne, bet mačiau, kad, kas ten buvo kalbama, aš releitinau ir startau su programą stipriai ir po 3 savaičių uždirbau pirmus 500 eurų online. Kas man tada buvo, wow, aš galiu online uždirbti, man buvo pakeitę tiesiog visą gyvenimą. Tas vienas momentas, tas mentorius, ta investicija, kur tikriausiai dauguma mano metų žmonių nebūtų padarę, aš padariau. Ir tai buvo geriausias dalykas, iš to skausmo išlipti, surasti kryptį ir tiesiog į tą kryptį ėjau non-stopu. Ir kas įvyko iš tikrųjų? Tai aš sugebėjau sukurti tą savo verslą, padėti tiem klientam, gavau pirmus klientus, uždirbau pirmus tuos 500 eurų, po to 1000 eurų ir atrodo viskas geryn, aišku, buvo sunkumų, po to buvo ir tų susitikimų, kai, pavyzdžiui, susiskambindavau su žmonėmis ir anglų kalba mano buvo tuo metu šiaip tragiška, aš niekad neturėjau talento anglų kalbai, tai mykčiodamas į skambučius eidavau, jaučiaus visą laiką, kad šiaip buvau underdogas, neturėjau to talento, bet man underdogų patiko būti, aš buvau realiai tas underdogas, bet po to aš vis geriau pramokau viską ir praleidau 2 virš metų tobulinant pardavimo įgūdžius, tą įgūdį generuoti kitiem pardavimo skambučius, tiem coacheriam, konsultantam. Dariau taip pat su mokama reklama, mokiausi dalykų, su turiniu, pradėjau asmeninį brandą, uždirbau 10 000 eurų internetu, pasiekiau ir 6 000 eurų per mėnesį uždarbį. Po kažkurio laiko po to buvau pasiekęs ir 12 000 eurų per mėnesį uždarbį ir gavau galimybę į Ameriką nuvykti, pagyventi, kas irgi pakeitė mano gyvenimą, pasaulėžiūrą, apkeliavau pasaulio su kitais labai sėkmingais jaunai žmonėmis. Keli bičiukai, ten tuo metu buvo 20 metų ar kiek daręs 40 000 eurų per mėnesį irgi su panašia sritimi. Ir tiesiog gavau daug ir tų klientų rezultatų ir atrodo gyvenimas gražus. Ir visa tai vyko tada, kai pradėjau tą įgūdį išmokti. Tai yra appointment setting. Tai rašant žinutes, aš sugebėdavau kitiems sugeneruoti skambučius ir taip uždirbti pinigus. Realiai rašant žinutes. Ir galiu iš tikrųjų papasakoti apie šį verslo modelį, kaip jis veikia, nes po 3 virš metų aš nusprendžiau, kad aš noriu padėti jaunimui. Aš matau, kaip iš tikrųjų vyro gyvenimas yra sunkus. Ar tos pačios merginos, jeigu ji nori uždirbti online, nenori dirbti to samdomo darbo, nori gyvenime daugiau, tiesiog pasiekti laisvės, tai žinau, kaip yra nelengva, žinau,
kaip krypties turėti yra nelengva, žinau, kaip kitus matyti pasiekiančius yra nelengva. Ir aš nusprendžiau padėti. Ir turiu nemokamą šiaip bendruomenę, kur aš su šiuo verslo modeliu padedu jaunimui uždirbti pinigus. Ir esu jau padėjęs virš 35 lietuvių uždirbti pirmus pinigus internetu. Ir turiu veikiančią tą sistemą, veikiančią strategiją, kur irgi galėsi po šio video nueiti žemiau ir prisijungti tą bendruomenę, jinai yra nemokama, mokymai yra nemokami. Ir galiu realiai papasakoti apie šį verslo modelį, kuris pakeitė mano gyvenimą. Tai jis veikia labai paprastai iš tikrųjų. Šiaip bus, jeigu ką, ir toj Skool bendruomeniai po apačia, kaip tas verslo modelis veikia, bet galiu trumpai papasakot. Tai yra verslas, sakykime, asmeninis brandas, tai yra fitneso treneris, Instagramas jo su 100 000 sekėjų, tarkim. Ir jis turi pasiūlymą $5,000 paslauga ties fitnesu, tarkim, fitneso pagalba. Darbas, tarkim, 3 mėnesiai su jo darbo kainuoja $5,000. Kas jį paseka, greičiausiai domis jo paslauga. Ir kas jį paseka, jis neturi, tas fitneso treneris, laiko susisiekti. Ir ten tu atsirandi. Palaikai pokalbius su visa auditorija. Ir su tais, kuriais matai, kad tiktų tam fitneso treneriui, tarkim, Jonas, fitneso treneris, jam tiktų į jo programą tie sekėjai ar tie žmonės, kas palaikino jo postus, tu su jais palaikai tą pokalbį ir jeigu matai, kad kažkas tinka Jono programai, tu pakvieti į susitikimą su Jonu. Ir tada ir gauni pinigus, kai suderini susitikimą arba kai vyksta pardavimas tų $5,000. Tu gali gauti, kad ir 5-10%, kas yra $200 ar $500. Ir kuo toliau, tuo vis labiau reikia appointment setterių, nes asmeniniai brandai tampa būtinybė, vis daugiau jų yra, vis daugiau turinio yra keliamo, vis daugiau sekėjų, vis daugiau pardavimų, mentorysčių, mokymų, tai visa tai tik augs ir šitas įgūdis laikui bėgant taps, tokiu kaip ir būtinu, kad vystyti online verslo modelį, nes asmeninis brandas taps viena galingiausių ir jau tampa būdų gauti tuos klientus. Dabar nėra verslų, kurie neišnaudotų socialinės medijos. Tai aš trumpai papasakau, kas tai per verslo modelis. Todėl jei tu nori išmokti jo ir gautą kryptį gyvenime, prisijung žemiau prie mano nemokamų mokymų ir pradėsi uždirbti pinigus, nes sistema tikrai veikia, dauguma studentų, klientų gauna pirmus klientus ir uždirba pinigus, todėl aš kviečiu tave visiškai nemokamai prisijungti ir jei patiko šis video, palaikink, pasubscribink ir pasimatysime kitose video. Iki.